rytoj pas vadovą, kelintą valandą, nuo 2 iki 4. Gerai, nuo 2 iki 4. Kelintą valandą? Kaip tada antrai iš? Sveiki, mes Paryžiaus komunos 2, namo gyventojai esame. Galėtume šiek tiek informacijos pas jumis gauti dėl šiaip bendrai administravimo reikalų namo ir vykstančios renovacijos. Tai vat, šiaip aiškus labai... Koks jūsų butas? 41. Taip, 41. Pone jūsų? Mes tai čia kartu. Mes, mama, yes. Aš bendrai. Iš tikrųjų, buvau rašęs ne vieną laišką, gal ir buvo dėjęs iki jūs elektroninių paštų dėl įvairiausių tų klausimų. Tai va ir įdomu, koks jūs kaip administratorius, kokį mums esat priskyrę apskritai asmenį, tarkim, kad mūsų namą prižiūrėtų, nes dabartinė būsena, aš kaip vertinu, lyginam, tarkim, su kitais administratoriais, kur šiuo atveju čia mamos būtas, bet aš turiu gyvenu kitoj vietoj, nu, nėra tos priežiūros tam namui, tokios, kokiai turėtų būti skiriama iš administratoriaus. Dėmesio trūksta tam namui, tokio nuoširdaus. Tai vat, dabar klausimas, kaip jūs apskritai matote savo kaip organizacijos komunikaciją su mūsų namu? Kaip jinai vyksta apskritai? Ir ar jinai vyksta? Pirmiausia, turbūt reikia pradėti nuo to, kad mes kalbam apie renovaciją, kada vyksta rangos darbai. Tai faktas, sakykime, kas susijęs su renovacijos darbais, jų atlikimu, sakykime, kažkokia tai informacija papildomai, faktas teikia ir rangovas, tą, kurią gauna, sakykime, tiek techninės priežiūros vadovai, tiek pačios renovacijos projektų administratoriai, projektų vadovai. Tai tos dalykus turbūt reikėtų atskirti, kas susiję su namo bendra, tai sakykime, teikiamo administratoriaus yra ir kas yra su renovacijos. Nes tos dalykus, jeigu sumaišom, tai administratorius turbūt niekada negalės atsakyti už rangovą, rangovas niekada už administratorių. Tai čia, sakykime, nu, turim labai aiškiai suprasti ir atskirti tos du dalykus. Renovacijos darbai ir administratoriaus darbai. Nes, nu, sakykime, jeigu mes kalbėsim jau apie renovaciją, tai faktas, kad ten, sakykime, dėl darbų atlikimo ne administratorius atsakys, o techninės priežiūros vadovas, kaip pavyzdys. O tas techninės priežiūros vadovas dabar yra kas toksai? Edgaras Šiuparis, man atrodo. Čia įmonė kažkokia? Jo, tas pastatų diagnostika ir statyba. Nes jis yra... Pastatų... Pakabintas skelbimo. Buvo pradžioje, bet ten paskui keitėsi daug informacijos. Pastatų tai diagnostika ir... Statyba. Ir statyba. Taip. Čia UAB? Iš karto galiu pertraukti ir pasakyti, kad skelbimų lentoj pakabinsim skelbimą su rangovų pavadinimu, kuris vykdo renovaciją ir su techninės priežiūros vykdančių asmens pavardę ir telefono numerį. Tai dabar gaunasi, kad čia mes ir kalbam apie renovacijos. Taip, bet ten viskas nusirdė, tai jau, sakykime, paskritabinės. Ai, jau dabar. Jo, viskas jau, ta prasme, šitie buvo, tai jau dabar eina visi kiti tie pridavimo tenais, tai ar ten jau... Tada gal klausimus reikia... Labai jo, tada, klausimai tai, kokie, tai, nu jo, nes, nu, klausimas. Gerai, dabar klausimas. Ką jūs tada veikite tame santykyje tarp rangovo ir namo gyventojų, renovacijos, nu, žiūrint akimis, tada. Koks jūsų vaidmuo tada čia yra? Mūsų, sakykime, pagrindinis tai yra informuoti gyventojus. Informuoti, sakykime, atlieka vamzdyną, pavyzdys ten keičia, tai nepatenka, nes nepavyksta susiderinti į kažkokius būtus, tai derinamės į būtus, skambinam gyventojams, taip toliau, nesakykime, tų kontaktų kaip ir nedalinam arba patys derinasi. Arba, sakykime, jeigu nepavyksta, tai vat mūsų, sakykime, pagrindinis toks vaidmuo, sakykime, nėra tikrai nei priimti darbus, nei ar ten, sakykime, daryti, nedaryti, ne mūsų priežiūros klausimas, o, sakykime, labiau komunikacinės klausimas. Tai gerai, mes tą santykį tarp namo gyventojų jūs esam apsibrėžę su tartimim kažkokį, ar čia įstatymų... Administravimo nuostatais. Administravimo nuostatais. Taip. Jie čia yra įstatyminio lygmens ar sutartė atskirai namai? Įstatyminio. O kur jūs kitą namą turit kokią būstę? Nu, to turto turim, tarkim, per šeimą skirtingose vietose, tai... Tai administravimo nuostatai galioja visiems miestams, visiems būstams, visiems administratoriams.
Tai va, tai ir tada čia tas ir iškyla klausimas, nes kituose namuose atliekant ir ar renovacijos darbas ar kito, nu, ta darbų tvarka buvo prižiūrima namo administratoriaus. Negalėjo būti namo administratoriaus prižiūrima. Kodėl? Nes yra visada renovacijos administratorius skiriamas. Įstatymiškai. O kas jis skiria? Renovacijos administratorius yra įmonė. Vat pas mus, pavyzdžiui, yra ekonoms, kaip dabar rasos. Pradavimo ir plėtro grupė. Kokios labas? Rasa yra priežiūros vadovė atsakinga už renovaciją, nes pats administratorius renovaciją kontroliuoti turi turėti atitinkamus darbuotojus ir mes netgi renovacinės techninę priežiūrą taip pat samdom. Tai gerai, bet tai jūs esate tiltas tarp gyventojų ir tų visų samdomų. Mes esam dėl visų dalykų, pradedant dėl sutarties pasirašymo su bankais, dėl sutikimo gavimo, dėl visko esam. Tai dabar tai gaunasi, kad jūs tik sujungiat gyventojus su tam tikrais jūsų parinktais, ar tai rangovais, ar tai techniniais prižiūrėtais, ar tai kitais, tais vadinkim, juridiniais vienetais, kurie atlieka paslaugą namus. Tai jūsų šitoj daugiau vaidmens ir nebėra. Gyventojai lieka atsakingi už renovacijos kokybę, už... Ne, už techninis prižiūrėtojus rangovas, sakykime. Kuris priima darbus, taip, kuris pasirašo. Techninis prižiūrėtojus priima darbus. Mes, sakykim, o kas kontroliuoja techninį prižiūrėtoją? Pasiūrės. Valstybinės institucijos jau ten turėtų būti, kas atestatą jums teikia, tai būtų kvalifikacijos. Yra statybos inspekcija, jeigu techninis prižiūrėtojus yra, nu, kaip pradėkime nuo pradžių. Pradedant darbus yra užvedamas statybos techninis priežiūros žurnalas. Žurnalė rašosi... Nu, pradėti reikia nuo rangos sutarties pasirinkimo, pasirašymo, dalyvavimo. Tai jeigu jūsų renovacija jau baigėsi, jūs norit kalbėti, kad įtarėt, kad yra kažkas tai blogai padaryta? Nu, vadinkime taip, iš bendros patirties. Jeigu statybininkai po savęs palieka netvarką, nu, elementarią, ten šiukšlės išpilstoma, sienos daužytos, mūsų atveju kaip namuose, skylės kažkur padarytos, balkonas sudaužytas, nu, dabar prasme, įskeltos lentelės mūsų jau padaryto apdailos, ten dar kažkas nesutvarkyta, tai tiesiog suponuoja tai, kad netvarkingi žmonės. Taip. Netvarkingi žmonės padidina labai didelį riziką, kad pati namo renovacija bus daroma su tokiu pat nusiteikimu. Tai reiškia, bus kažkur praleistas varžtas įsukant, galvo tos gabalas nedėt. Nu, aš čia tik mano prielaida tokia iš asmeninės patirties. Ir tai dažniausiai tai būna. Aišku, aš šitą procesą negalėjau įsitraukti anksčiau, nes nu, tik neseniai įsitraukiu ir galiu įstebėti. Ir patirties turiu statybose, dėl to apie tai ir kalbu. Nu, mes nepasitikim tais darbais, kas įvyko kaip gyventojai. Iš administratoriaus, jūsų šiuo atveju, jūs sakot, jūs niekom neatsakingi, čia yra kažkokios įmonės, norisi ryšio ir kaip mums juos sukontroliuoti šituos asmenys, jeigu pas jumis yra ryšys su jais, nu, va, jūs žino trasa, ten dar kažkoks dar, mes tai to ryšio net neturim. Tai kaip mums komunikuoti su jūsų pasirinktais rangovais, jeigu mes net neturim tos galimybės. Ir tarkim, šiuo atveju mes pastebėjom kažkokius defektus, nu, bet vizualius, nes mes tai galim vizualiai pamatyti, nu, daužytą sieną išteptą, mes nematomgi, koks čia vamzdis, ar techninės savybės atitinka vamzdis parinktas, palei projektą, ar medžiagos yra techniškai tvarkingai nupirktos, nu, kaip pavyzdys, nežinau, galim sertifikuotos. Mes to nematom. Štai tą atsako projektuotojas, techninis prižiūrėtojas ir darbų vykdytojas, kuris prašosi ir priduoda valstybinį komisiją darbus. Tai gerai, tai jie dabar... Jeigu jūs turite pastabų, jūs visada galite skambinti. Mes pastabas išsakėm. Telefono numeriu ir būsi tos pastabas. Mes pastabas išsakėm, atsiuntėm nuotraukas. Tai va ir klausimas, kokia vyksta toliau komunikacija. Nes tarkim, mano atveju, kaip mes davėm tą informaciją, jūsų administratorės davė darbuotojo numerį santechniko kažkokio. Žinoma, man duoda numerį žmogaus, kuris man ir taip yra pridirbęs. Man nereikia tvarkyti... aš nu, net šiaip ne tik man, bet taip turėtų būti pirmiau įvertinimas darbo. Taip. Gal ir jis gerai padarė. Nu, ta prasme, turi būti objektyvus įvertinimas to rezultato. Ir tam yra tam tikri dokumentai, kurių mes irgi neturim. Tai vat, tų dokumentų nebuvimas tam tikrų etapų renovacijos priduodant darbus,
mes jų kaip gyventojai nematom. Mes negalim irgi kontroliuoti proceso, nes mes neturim to. Namo renovacijos pradžioje jūsų namas buvo išsirinkęs aktyvą, kuris dalyvaus priimant darbus, tai tie žmonės, tie gyventojai kviečiami į darbų priėmimą. Jeigu ne, techninis prižiūrėtojas, projektuotojas, darbų vykdytojas atsako pilnai už renovaciją ir dar atsakys visą garantinį laikotarpį. Jeigu jūs vizualiai pamatėt kažkokius tai defektus ir jūs parašėt ir atsiuntėt, na, taip, mes administratoriai, jums neturėjo duoti telefono numerį, su kuo bendrauti, o turėjo bendrauti renovacijos vadybininkė, renovacijos vadovė projektų su darbuotojais ir jums pranešti, kas bus padaryta ir ar padaryta. Taip, nu tai va to apie... Ne, tai tvarkoja, tai aš ir sakau, koks ryšys, nes tarkim, jeigu mes... Kaip gyventojai, nu čia tikrai visus namų ūkius liečia ir jums gal patirti gerinti savo darbuose. Mes samdomės administratorių, mes ne specialistai. Nu, ta prasme, taip, mes dirbam savo darbus. Tai skiria savivaldybė, taip. Nu, kaip ten bebūtų, kaip neskirtų, mes dirbam savo darbus, kas užsienį dirbo, vat, mama ten iš, aš dar kažkur, tai. Mes norim tvarkingos namo priežiūros. Mes matom, kaip kituose tvarkos, jeigu namas įsteigė bendriją, yra namo gyventojas, kuris pastovi kažkaip vadinu laiko ranką ant pulso, nukvepuoja namo gyvenimu. Tada vyksta labai teigiami pokyčiai name. Bet mes turim jūs kaip administratorių ir mes nejaučiam, kad jūs laikote tą pulsą ant namo. Ir aš spėjau, tai nėra tik mūsų namas, tai yra daug namų jūsų bendryje, kurius negalite pajausti, vadinkim taip, ir sutvarkyti namo kaip reikėtų, iš tikrųjų, su ta didesnė priežiūra ir meilė, kaip aš pavadinčiau, iš tikrųjų. Mūsų namas komunos 2 yra, ten kontingentas irgi nėra dovanėlė tam tikromis akimis, bet tai tikrai neturėtų būti pasiteisinimas mažesniai priežiūrai. Aš tik tai, jeigu truputį tą situaciją iš šono, jeigu prisimenu, jeigu ne, tai jūs pataisykit, kada jūs informavot, tą informaciją nukeliavo pas renovacijos projektų vadovus ir jie automatiškai, sakykime, perduodami visą tą reikalą, perdavė tiek techniniai priežiūrai, tiek rangovui ir su jumis susiskambino faktas, kad darbus atlikęs darbų vadovas, ne darbuotojas, jeigu neklystų santechnikas ar statybininkas. Ir atsimenu, kad ten kilo klausimas dėl patekimo, kada jūs atsisakėt leisti tam darbų vadovui, darbų vadovui pabrėžiu, ne technikui. Aš turiu numerius išsisaugęs. Jo, bet aš kalbu, aš jeigu sakau, pataisykit, jeigu ne taip, kad darbų vadovui ir jūs atsisakėt įleisti, jį atlikti, kol nebus apžiūrėta, sakykime, taip kompetentinga žmogaus. Ir tada buvo suderinta, sakykime, ir atvyko techninis inžinierius, kuris atliko apžiūrą ir surašė jums apžiūros aktą, kurį perdavė šitiem rangovom su technine priežiūra. Taip, bet mes to akto nematėm. Tai vėlgi komunikacija vyksta, surašė aktą, atidavė, aš vadinu, ne priešininkui, bet tam, kuris nusikalbė. Mes kokia, sakykime, aš suprantu, kad mes yra... negavom. Taip, sakykime, mes jūs informuojat, kad yra problema, nes faktas, kad mes į būtus nepatenkam, sakykime, pasižiūrėti ir kiekvieno pasakyti, kas liečia bendro naudojamo patalpos, tai tikrai mes apeinam, turim savo pastabų, tikrai perduota ir žinom, kas liečia būtus. Žinot, ir buvo klausos anketos, sakykime, kurios klausėm, kas žmonės, kurie sako, aš nesuprantu, bet man atrodo blogai, keliavo tas pats inžinierius, rašė apžiūros aktą ir taip toliau. Tai dabar vat, klausimas mano labai toks paprastas. Tas apžiūros aktas, sakykime, ir jis gimsta tam, kad pataisyti defektus kompetentingo žmogaus, kuris turi teisę nustatyti blogai ir gerai, jisai parašo, kas yra blogai ir perduodam taisyti. Tai jeigu, sakykime, jums reikia dokumento, kaip tokio, o ne darbų atlikimo, tada taip, yra viena pozicija, kad jūs va, turite aktą, kurį ir visada sakot, va, man čia blogai, ar tas aktas surašo žmogus, duoda rangovui, rangovas, sakykime, matydamas, kokia yra problema, siunčia specialistą, kuris mums ištaiso tą darbą. Akto matymas, visų pirma, mes žinom, kiek mums laiko galim planuoti, kada mums įleisti, kada, žinai, turi būti dvi pusės. Kaip tas turėtų vykti net fiziškai neįmanoma, nes tu turi žinoti, va, tarkim, gerai sakys, mes padarėm va, tą blogai ir trūks darbų padarimas 2 dienas, po 4 valandas kiekvieną dieną tokiu laiku. Taip gali
planuotis. Ne, ja, tai sakykime, aš manau, kad jums, kada skambino darbų vadovas, tai vėl aš tikrai negaliu už kitą. Jo, ta prasme, nes aš tikrai netikiu, kad darbų vadovas ten stovi už durų su įrankių dėdžia ir dabar ateina darbuotis. Jis tikrai neteina, jis ateina pasižiūrėti savo pavaldinių, sakykime, taip, jeigu galima pasakyti, darbuotojų atliktą darbą ir matydamas, koks yra darbų apimtis, toliau, sakykime, su jumis derinasi. Aš tikrai galvoju, darbų vadovai, mano žiniom, tikrai darbų neatlikinėja. Ne, ne, tai faktas, bet... Tai va, ir, sakykim... Bet ir negali kontroliuoti, ir negali savęs kontroliuoti. Darbų vadovas, jis ir yra rangovas. Nesvarbu, ar rangovo direktorius, ar darbų vadovas, ar darbuotojai, tas visas mechanizmas yra rangovas. Jeigu jis padarė klaidas, tai mūsų ta kita šalis administratorius gyventojai ir turi turėti kažkokį aktą prieš tą rangovą. Tai gal maža to, gal mes reikšim ieškinį kaip gyventojai, ne rangovui. Nežinau, gal jūs būsite trečiuoju asmeniu patrauktas. Viskas tai, kad... gerai, bet jūs supraskite, kad dar name vyksta rangos darbai. Nėra, bet viskas užbaigta ir mes nesakom, statyba baigta, nes visi darbai atlikti. Ne, tai tam mes ir padarėm tas anketas, pagal kurios vadovaudomės, arba gyventojai turi pastabų, juk mes tikrai einam į tos būdus daug kartų. Ir ta prasme, šitoj vietoj, sakykime, visi veiksmai buvo atlikti ir apar to, kad aš sakau, aš jeigu pataisykit, kad jūs tiesiog nesutikot įsileisti darbų vadovą, tos klausimas liaudiškai ir pakibo. Nes dabar mes turim apžiūros aktą, suprantam defektus, kurie yra perduoti ir darbų vadovas, sakykime, negali atlikti, nes jūs tiesiog jam neleidžiat, nesudarot galimybių ateiti atlikti to darbo. Tai vat klausimas, kas dar turėtų ateiti, nu, užfiksuoti tos... Jūs ką tik pradžioje sakėt, kad renovacija ne jūsų yra dalykas, bet jūs labai puikiai atstovaujate dabar rangovą. Tai, ne, nu, tai žinau, net, ko, tai, mes turim atsakyti gyventojams, nors mes ir ne... Nu, mes renkam tik iš rangovą. Mes turim informaciją turėti, nes taip. Tas ilgasis telefono numeris yra registruojamas, viskas vadybininkui, vadybininkas, jeigu jam neužtenka kompetencijos žinoti, jis tada kviečiasi renovacijos vadovai ir klausia, kadangi Evaldas yra šito namo vadybininkas, jis žino visus veiksmus, kurie yra praeiti ir kurie yra daryti. Tai Evaldas tada turėtų žinoti, kokiais etapais renovacijos metu techninis prižiūrėtojas ėjo ir atliko savo darbą, nes yra techniniam prižiūrėtojui greičiausiai reglamente numatyta priimti darbų etapiškumus. Taip, bet šitas dalykas, sakykime, tam, kad nereikėtų spėlioti, šitą vietą reikia pasižiūrėti taip. Statybos darbų žurnalą, kuris labai aiškiai kiekvienas darbas, sakykim, taip yra fiksuojamas ir jisai gali ateiti vieną kartą, kaip aš sakau, į dieną po 3 kartus, jeigu yra didelės brigados, yra daromi skirtingi darbai, tai jis tai ir fiksuoja. Jis kitą kartą gali ateiti, jeigu, sakykim, kaip dabar vyksta gerbų darbai, galbūt jis ateina tik kartą į savaitę. Nemaž, pagal sutartį nemažiau kartai savaitė pradedant naują etapą darbą. Taip, bet, tai čia sakau, bet tokio termino, kad esmė tokia, kad visi tie darbai, sakykime, statybos darbų žurnale pagal projektą nu atsispindi ir ten pasakyti, kaip dažnai, tai vat vieną kartą minimum privalo ateiti ir padaryti tą įrašą. O palei faktą, kiek buvo atėję mūsų name, ar ta informacija jums žinoma? Žurnalė. Taip, aš esu tikrai daug kartų buvęs, ypatingai kiekvieną penktadienį, kada rangovo, tai Magirnis, sakykime, taip, gamybos vadovas atvažiuodavo iš Vilniaus, tai praktiškai kiekvieną penktadienį minimum turėdavom susitikimą visi prie namo ir kartą savaitį tai tikrai buvo minimum. To labiau, kad darbų vadovas priskirtas turėjo ir asistentus, kurie tikrai praktiškai tuose objektuose gyveno. Tai reiškia, tame žurnale kiekvieną savaitę atsispindės kažkokie... Tai klausimas, kaip iš to mes gaunam už lietvamžio pakeitimą irgi nei akto jokio gyventojams, nei supažindinti, keičiamas lietvamzdis. Kas jiems nutiko? Ta prasme, aš galbūt pokalbio pradžioju, jums, va, jums žiūrėkit viską daro. Ne, žiūrėjau, kad daro. Tai žiūrėkit, aš, jeigu supratau teisingai jūsų pokalbio... Jo, bet pokalbio pradžioju jūs puikiai paminėjot, kad name, kai vyko patys procesai, jūs jame tam tikra prasme nedalyvavot ir tos informacijos gana nesiekėt. Tai, ta prasme, aš suprantu taip. Ir sakykime, kas liečia lietvamžio keitimo, tai aš tikrai puikiai žinau, nes jums atsakymas buvo pateiktas elektroniniu paštu su visais apžiūros aktais, su apipilimais ir taip toliau. Šitos darbos... Nebuvo nei vieno dokumento, aš turiu susirašinėjimą ir tikrai, jeigu būtų pateikę, aš to klausimo dabar net nebūčiau kėlęs. Aš netgi turiu atsišvietęs pasidėjęs, ta prasme, ir žinau, kad yra išsiųsta.
konkrečiai elektroninis paštas, jeigu gerai pamenu, Gediminas Paplauskas ar kažkaip tai panašiai, tai tikrai tas aktas yra, aš nežinau, jūs gal pašto nepasižiūrėt arba nenorit pasižiūrėt, bet aš tikrai mes turim išsiųstą iš savo pašto. Jeigu jūs pateiktumėt klausimus, į kokius jūs norit, kad tai buvo visi... Tai gerai, buvo, kokiu būdu... Registruota buvo, nori bendrauti dėl renovacijos darbų. Gerai, tada jeigu čia mūsų pirminis susitikimas, tada kokia forma aš turėčiau pateikti tos klausimus, kad gaučiau va, tos reikiamus dokumentus ir kokia forma aš jas galėčiau gauti. Ar jūs būtų savininkas esat? Va, ja, būtų. Įgaliojimas. Arba jūsų vardu tada, taip, mamos vardu rašot prašymą vadovui pateikti tokius ir tokius dokumentus, pasirašys konfidencialumo raštą ir... Paruošim. Matot, dar kokios problemos. Mums sugadino skalbimo mašiną junginėdami elektrą, perdegė rėlis. Mes turėjom kviest meistrus 80 eurų už pataisimą. Kai įvyko tas įvykis, jį turėjot užregistruoti šito telefonu, kad jums yra sugadinta skalbimo mašina. Turėjot avarinį dalyką būtų atvažiavus užfiksavus faktą. Va. Ir jeigu tai būtų įvykę iš tikrųjų dėl kokių, nes tai ne vienam kitiems žmonėm taip pat. Nes jeigu skalbyklė veikianti sugendo, buvo neveikianti. Neveikianti. Stovėjo. Ir jinai sugendo dėl to, kad buvo sudegimas. Jis nekokia, kodėl aš tą klausimą turiu, nes man keli kaimynai pasakė, kad tai draudybinis įvykis ir jie apmokėjo draudimas. Ir buvo nustatytas faktas, kad lietvamžius užkimšo stogus remontavę darbininkai. Ir gaunasi taip, kad žalą padarė rangovas. Nu, aš neturiu duomenų, aš tik tiek, kiek turiu surinkęs iš namo aplinkos. Ir sako, mums dabar čia namo gyventojai, nori prastumti dar lietvamzdį, nors mes nekalti esam dėl jo sugadinimų. Nu, matai, ta prasme, aš kaip ten sakau, ten defektiniam tikrai aktyvą, aiškiai patikė. Lietaus vandens nuvedimo nuo stogo sistemos atnaujinimas. Tai, bet nuo stogo nuvedimo, tai nesakykime, nėra lietaus nuotekų sistemos atnaujinimas, nes jisai būtų prie kitų priemonių yra įtraukiamas. O čia yra tiesiog, kur viršu, jeigu palipsi ten stogo, liaudiškai tariant, tyla jos, nu, įlaujos, ar netrukdo, kurios eina, va taip, kad jūsų yra ne išorinė, o vidinė. Reiškia, ne plokščias stogą turi sumontuoti, tenai su to, sakykime, kepurėlė, su nuomenė. Va šitas visas įrenginys yra tas darbas. Čia stogo dalis, tai gerai. Taip, o lietaus nuotekų pats stovai nėra, nes jos yra nekompensuojamos priemonės. Bet ta situacija, tarkim, kad nėra aktų, kodėl jisai buvo sugadintas jau pats tas stovas, vadinkim taip, kurį mes keičiam, nu, ne, irgi ne, nes gyventojai sako, kad tai buvo draudybinis įvykis, buvo užkimštas statybinėm šiukšliam ir dabar gaunasi, kad mes už tavams irgi turim susimokėti, tai... Jisai dabar, kai nebelyjo buvo pakeistas, buvo kažkur apie spalio mėnesį įvykis ir ten su maisiukais gyveno. Nu, aš prisimenu, kad buvo pernai. Jo, tai čia tik tiesiog vis negalėjom dėl orų atlikti, nes būdavo, kad arba gyventojai negalėdavo, žinai, leisti. Ai, tokį mėgimą vandus, kuris eina nuo stovų, tai neįtraukimas į renovaciją. Ne, tai čia yra. Esmė tokia, kad tikrai, tai sakykim, vėl gyventojams, sakykim, jeigu būtas yra draustas, jam atlygina žalą iš sakykim, šitas... Renovacijos. Jo, arba renovacijos, arba jeigu tai būtų mūsų atsakomybė, sakykim, taip, jisai tom turbūt ir traktuoja, kad tai yra draudiminis įvykis, o draudimas, sakykim, gali parašyti, ką jis nori. Nu, negali tai būti. Kodėl? Jisai rašo, ką nori, o paskui reikalauja iš mūsų, sakykim, kaip mūsų. Taip, jau tada mūsų pozicija būna su draudimu, arba, sakykim, mes tada dengiam nuostolius, arba jisai savo turi, jeigu mes neįrodom. Tai, sakykim, gyventojai, aš galiu pasakyti, kad čia bet kas padarė. Nu, ta prasme, ten, nu, jam žalą tai turi būti atlyginta. Aš apsidraudžiau būtą ir man neįdomu, ta prasme, kas tą žalą atlygint. Ja, bet jeigu akte pas draudimą nustatyta, kad tas gedimas nėra šiaip iš oro, iš lapų, užpūstų į vamzdį užgedimas, o konkrečiai statybinio laužo, tai kaip, nu, ar gali... Ne dėl mūsų kalties atsiradusi žala tapti mūsų finansinė našta. Aš jau tokį paprastą iš gyvenimo. Nu, mes ten užrakinamas. Mes ne mes tą žalą padarėm gyventojai. Pagal įstatymus. Kodėl, supraskit vieną dalyką, kad aš, va, kaip ir minėjau ir sakiau, kad ir visiems gyventojams, kad
Lygiai tokia pat situacija yra su antru stovu. Tai vat klausimas, kada jisai trūks, nes nu namui kiek ten 60 metų ir kad ir koks tas vamzdis kietinis bus, jisai anksčiau ir vėliau trūksta. Tai sakykime vėl, draudimo ekspertai, kurie atvažiuoja pasakyti, tai man vat labai paprastas klausimas. Iš mūsų patirties žinom vaikai, kad arba jūsų kaip būna, jeigu turit su draudimu su reikalais, tai kaip būna, atvažiuoja, kaip praktiškai viskas išdžiūva tam, kad nustatyti nuostolius. Jie net nedalyvavo, kada avarijos likvidavimas buvo. Jie nedalyvavo. Tai sutikit, kad draudimas iškart neatvažiuoja. Atvažiuoja mūsų avarinė, kuri nustato, pateikia fotofiksacijos ir gyventojai. Jūsų avarinė, ką jinai nustatė, va čia ir tada gal tada to ginčio ir nekiltų, nes jeigu yra aktas jūsų nustatytas, ten neradot statybinių atliekų, nu tarsi vis tiek turi būti logika. Ne, tai aktas, aš sakau, iš jums visas tas yra persiusta ir jūs tikrai pasižiūrėkit visi dokumentai prieš darbą, sakykim, kada buvo visas likvidavimas, visi aktai jums tikrai yra susiusti, jūs turbūt gal nepasižiūrėjot, arba gal netgi, sakykim, įkrito į kitą vietą ten prie to jūsų to vadinamo šlamšto, gal pasižiūrėkit, ta prasme, tikrai visi tie dokumentai, žinau, kad pateikėm, tikrai ten klausimų, manau, kad daugiau išsispręs dėl to, kad mūsų, sakykime, avarinė tikrai atvykusi ir nustatė, kad yra skilęs stovas, kurio organizavimo keitimą ir organizavimą atsižvelgdami į oro sąlygas, nes tikrai daug kartų buvo, kada suorganizuojam, laukia lyja, tirpsta sniegas, tai jo keisti negalim, nes tiesiog bėga vanduo. Dėl to tie darbai nusikėlė iki sakykim, iki kokio, jie čia buvo kokį balandį turbūt keisti, ne, ir įsimokėtinai. Nu, tikrai aktai yra pateikti ir šito vietoj, nu, jūs persižiūrėsite, jeigu ten kils klausimų, tada galim diskutuoti toliau. Šiukšlių dėžės, toli nuo namo ir čia viskas normalu? Normalu. 300 metrų iki šiukšlių išvežimo yra. Vaikai neša šiukšlės ir... Nu, taip, tas... Šiukšlių konteinerių pastatymas yra Klaipėdos miesto savivaldybės sutartis su... Įmonė, kuri veža šiukšlės, mes įtakoti šito dalyko negalime. Tai mums čia reikia kreiptis į juos. Ne, ne, tai mūsų ar jau priskyrė ten per gatvę? Esmė yra taip, aš pasakysiu, jūsų kieme, kai stovėjo šitie konteineriai, jie stovėjo UAB Manvesta, kitaip sakoma, komercinių patalpų kalba LT privačioje žemėje. Jie pasikėlė šitą klausimą ir tas vat, visas vidinis kiemelis, jis nepriklauso namui, priklauso nu, pagalbiniam tos patalpom. Todėl jie normalu savo rašytinių pagrindų kreipėsi Klaipėdos miesto savivaldybę, kad būtų pašalinti buitinių atliekų surinkimo konteinerį. Taip, nes tai yra privatus sklypas. Tai gyventojai priklauso kažkoks plotas aplink namą. Pusę metro, tai yra nuogrindos plotis. Taip, tada galime sustatyti iš to, kur kioskas laikraščių yra. Ne, aš jie, kad ir atsakysiu labai paprastai. Bet tada buvo Klaipėdos miestos valdybės tarybos ten sprendimu, priimtas sprendimas, kad tos konteinerius panakinti, padidinant kiekį prie taikos 35B. Ne, aš neįsiu ją krokų. Ne, tai žiūrėk, kad aš jums aiškinu, jie vadovavosi to principu, kad nuo namo iki šiukšlių išmetimo vietos, pagal patvirtintas taisyklės, yra 300 metrų. Tada buvo atlikti skaičiavimai nuo namo iki Paryžiaus komunos 8 namo, gaunasi mažiau negu 300 metrų, nuo jūsų Paryžiaus komunos, einant per šitą sankryžą, kuri šviesojo choro reguliuojama, ir einant iki taikos 35B, ir lygiai taip pat neviršė nustatytų normų. Tai tikrai buvo paliktas tas sprendimas, kad konteineriai nebus kol kas perkeliami, arba kitoj vietoj, jeigu yra šitoj vietoj. Aš asmeniškai taip ir daryčiau. Nu. Nes suprantat, jūs bet supraskite, nes neišspręsim šitą klausimą. Yra vaikai, invalidai ir visa kita, taip neturi. Bet nebūtinai turi vaikai, nes šiukšlės, jūs, sakykime, kalbate apie savo namą. Aš gyvenu pietinį miesto dalyje. No. Per dvi... Kiekvienam kiemė šiukšlės, mano duktė. Reikia eiti, nu kaip jūs sakot, kiekvienam kiemė? Kiekvienam kiemė? Žardininkų gatvėje, kur kiemė šiukšlės? Aš apie bandu. Prie Žardininkų 8. Bet reikia kirsti gatvę tokią judrę, bet čia klausimą. Ir tokią judrę gatvę. Nu, šviesoforų reguliuojama. Tai jūs palaukite, nueiti iki šviesoforų ir pareiti. Čia yra miesto savivaldybė, yra skyrius, kuris... Taip, čia reikia ginčytis su skyriu viskas, įrodinėti jiem. Na, bet tai namų valdos jau susijęs su tas savivaldybė. Ne, namų valdos, va, pasakė pusę metro. Mes, žinokit, vykdom tvarkas ir nurodymus, kurie yra savivaldybės ir vyriausybės ir visi. Tas pats, pavyzdžiui, jeigu jūs norėtumėt, kad mes pagal būtų skaičiuotume mokesčius,
irgi labai daug gyventojų sako, kodėl jūs už liftą ir dar už kažką skaičiuojat pagal kvadratūrą. Nes toks yra sprendimas. Taip, šiukšlių konteinerių pastatymo vietos yra nustatytos savivaldybės, šiukšlės išveža kracijas, apie konteinerį sustvarkyti irgi turi Nes tarp kitko dar ten, kaip buvo pasakyta, tai vienintelį variantą ir gyventojams, aišku, jie jokiais tokį pasiūlę, tai statytis tik prie įėjimo, nes nu, namas daugiau teritorijos kaip ir neturi savo, tai yra prie įėjimo, tai ten, sakykime, namo aktyvistai, kur yra, kaip pavyzdys, ten 30 būtų ar panašiai, tai jie, nu, pasakė, kad tikrai jūsų pagrindinis įėjimas ir čia palei šonu, sako, norit pristatys, nes tai jūsų plotas. Ne, jau panaikino šiukšlinė, kuri smirdėjo visame name. Nu, tai va, tai dabar tai panašus principas būtų. Vaizdo stebėjimas, 500 eurų per mėnesį. Bendrai aš skaičiau per visus namo... Nu, nuo ploto reikėtų, ne, skaičiuoti. Ne, nu, visus paėmė gyventojus maždaug ir gaunasi apie 500 eurų per mėnesį. Nu, nuo ploto reikia skaičiuoti. Ir vėl nuo ploto. Ne, tai mūsų būtų beveik 5 eurų, jeigu čia pavaimą dadėsi, ten dar kažkas būtų. 14 kamerų. Nu. Gerai, bet 500 eurų šiuo normalu. Iš kokių pinigų yra iš mūsų mokama, kai jie statė... Na, tai va, mam, čia ir yra gyventojai. Aš su direktorium kalbėjau, buvo mokama iš Klaipėdos reklamos. Taip, kol jūsų namas buvo, taip. Dabar viskas nusiėmė, bet liko reklama, kuri irgi nepriklauso tai turizmo firmai, ir reklama, kur yra parduotuvės su šunim. Ir tais, kur šitie pinigai nueina, kiek atsimenu, kiek kalbėjau su direktoriu, gal pasikeitė įstatymai jūsų, jūs kažką kitą ten nusprendėte daryti, bet kai statė tas kameras, pasakė, jūs nemokėsit ten eilę metų, nes mes imsim pinigus iš sukauptus iš reklamos ir kuriuos gausim už reklamą. Kiti namai dar pasistato antenas irgi gauna pinigus ir stengias, vat, kaip ir sako, šeimininkiškai išlaikyti ir aš įsivaizduoju, kad tą turėtų su gyventojais atlikti būtent jūsų pareigos, nes jūs vadybininkas to namo būti suinteresuotas. Pavyzdžiui, dabar jeigu taip moka tokius pinigus ir jie nieko nepadeda, laiptinės baisios, išpaišytos, tik padarė renovaciją. Kas daros laiptinėse? Tai kam tos kameros tokio atveju? 500, tai atsisakom jų tada. Bet mes ko gero negalėsim, nes mes nežinom, kokias sutartis jūs sudarėt, gal jūs sudarėt 20 metų su jais tas kameras laikyti. Nu, aš, žiūrėkit, aš dabar truputį į vėl grįžiu priekį, man labai daug neiškumų, ta prasme, ar jūs tikrai dalyvaujat name normaliai visoje veikloje, nes pavyzdys paskutinis, jūs kalbat apie tai, kad čia namoj galėtum būti suinteresuoti, kad kameros antenos taip toliau. Tai paskutinis balsavimas vykęs praeitą mėnesį yra, aš tikrai pasižiūrėsiu dėl balsavimo raštų biuleteniuose, kurios vat, lygiai taip pat klausimą kėlėm dėl reklamos ploto nuomos ir šitų, nu, vat, kur subite, antenų nuomos klausimus. Tai, sakykime, tikrai gyventojai informuoti, ta prasme, ne, gyventojai yra pritarę tiem darbam. Tai, vat, ir sakykime, vat, klausimas yra paprastas. Jeigu jūs tų, vat, nežinau, prabalsavot savo nuomonę, išreiškėt, gyventojai, nu, tai, vat, tai, sakykime, vėl, biuleteniai tikrai yra pašto dėžutėse, paštos dėžutės neišlauštos, jeigu nuomininkai jūsų pajama išmeta, jumis neinformuoja, tai čia jau, sakykime, yra kitas dalykas, nes gyventojai gauna ir taip toliau. Ta visa informacija yra gauta. Labai paprastai buvo ir atsakyta apie reklamą. Reklamos nuo namo renovacijos pradžios ant namo kabėti nebegali. Reiškia, už reklamą lėšų nebegauname. Taip. Tada, kaip ir buvo numatyta sutartį, kamerų vaizdo stebėjimo paslauga apmokestinama būtų ir kitų patalpų savininkams pagal turimo plotą. Kiek metų jį bus apmokestinama? 5 metai yra sutartis. Visa tai buvo... Taip, nu, tai va, 5 metai ir bus, bet tai, sakykime, tai buvo ir sutartį numatyta, ir balsavimo raštų biuletenėse. Ne, tai va, tas ir buvo nurodyta, kad 5 metai bus apmokama iš reklamos arba kitų gaunamų lėšų, nebent bus pasibaigtas. Nebent bus pasibaigę ir tos lėšos, sakykime, arba nebekabos. Tai dabar taip pat namas vyksta renovacija, pradėjo procesas eiti į link pridavimo, mes automatiškai dar anksčiau laiko, negu namas yra priduotas,
gyventojom paleidom balsavimo raštu, atsakau, aš tiksliai datą galėsiu patikslinti, dėl antenų ir šitos reklamos ploto nuomos. Mes gavom gyventojų pritarimą, kad jie sutinka tas reklamos tokį plotą nuomotis. Kas toliau nutinka, mes kreipiamės į Klaipėdos miesto savivaldybę ir architektūros skyrius, kuris nustatys reklamos dydžio ant namo. Ne, kad galima, tai sakė, galės, nustatys dydį. Jūs žinot, kad buvo labai didelė ir jūs gaudavot, jeigu neklystų, ar 600 už, nu, eurų už tą reklamą. Dabar koks bus plotas, automatiškai nuo to ir nuo rinkos matysis. Klaipėdos dienraštis tikrai yra suinteresuotas toliau nuomotis. Jeigu ne jie, tai sakykime, vėl vyksta konkursas, kurios kaina ir nustato rinkos, kokia yra. Tai gali būti ir 500, ir 600 atsižvelgianti dydį. Negalėsim to daryti, kol nebus namas priduotas statybos inspekcijai, dėl to, kad nėra numatyta techniniam darbo projektas montuoti rėmą ir reklamą. Tai to darbų tikrai, kol nepriduosim, nebus daroma. Už tai vėl, jeigu gyventojai gaus lėšas, kurios užtenka kamerom, vėl mes jas mokam už tai. Lygiai taip pat yra su antenom. 180 eurų bus namui už bitės anteną, kurią lygiai taip pat gyventojai pritarė, kad būtų. Tai tikrai mes, sakykime, darom viską, kad namas gautų kuo daugiau tų lėšų. Ir dabar dar, nu, ne tik tai dėl tų kamerų sakau, praktiškai vaizdo netlieka savo. Yra netvarkinga, prispjaudyta, pridirbta, pripaišyta, reiškia, kameros neduoda jokio... Vėl, sakykime, reikia išskirti tam tikras zonas, nes mes buvom ir su namo aktyvistais, kuriais atėjom. Apie zonas, jeigu kamerom ten nėra fiksuojama, sakykime, kaip vat buvo kolidorijos prie lifto ateina, čia rodo išpaišyta, tai palaukite, šitoje vietoje nėra vaizdo stebėjimo kameros, šitas plotas nėra stebima, šita erdvė nėra stebima ir mes už jo saugumą arba nepapaišymą mes negalim kalbėti. Sakykime, mes galim kalbėti ar koluose. Kas stebi kameras? Mano sauga kompanija. Ja. Pasiūti filmai visi. Ja. Mes irgi, sakykime, dėl anksčiau gyventojai galėdavo prisijungti ir patys matyti realų tą vaizdą, sakykime, arba peržiūrėti, bet įsigaliojo šitam praeitais metais, gegužės mėnesį, asmens duomenų apsaugos įstatymui, tiesiog nebegali būti stebima, bet jeigu yra įvykis kažkoks ir taip toliau, mes tikrai tą visą vaizdo įrašą turim, teikiam ir sakykime, ten yra klausimas toksai, jeigu pasikeis situacija dėl to stebėjimo, tai tikrai vėl atnaujinsim gyventojų stebėjimą. Tada, ar namas turi kito turto kažkokio, be, nu, dabar žinia, kažkokio patalpų bendrų ar kažko tai tokio? Ne, tokių, nu, kaip laiktinės. Ne, nu, jo, tai aš turbūt kažkokios ten patalpos. Ne, pavyzdžiui, va, tas paštas, kur buvo, jį išsipirko žmonės. Ir ja, jis yra privatus. Taip. O ta kelionių kluba irgi taip pat. Jo, ten komercinės patalpas. Ir jų reklamos nesiskaito. Ne. Jeigu ant jų sienos yra. Ja, sienos. Ir šių durų. Bet ten net yra ant namo gyventojų dalies. Jo, nu, ten. Bet ten savivaldybė jau derino tos kaip paprasti projektėlį. Ten jau nei gyventojų sprendimo nereikia. Čia yra pagal komercinį. Savininkas, ant kurio, pavyzdžiui, balkono atitvaros yra uždėta reklama ar šviesos reklama, tai su tuo būtų, jeigu turi sutarti, tai gali būti. Jeigu kenktų visam namui, sakykime, būtų šviesi labai reklama, kur negalėtų mėgauti jo, tada jau derinti su namu. Čia yra mūrų siena, čia jokių langų nėra mūrų siena. Tas vizualinis pakeitimas. Ja, bet čia, sakykime, yra jau su, kaip su paprasta reklama komerciniu, čia nėra tas, kur gyventojai turi gauti, sakykime, vat, kaip mums reklamos plotui, kur reikia bent jau pusė, tai yra 50 plus 1, gyventojų sutikimo jiems tokių dalykų nereikia. Čia yra kitas įstatymas, ja, kitų komercinių, dėl to jie gali tai ir susimontuoti ir pinigų už tai nemoka, nes tai yra jų reklama ir ten lėšų nėra už tai gauna. Toliau yra. Aš tai norėčiau dabar sužinoti, aš kai pamačiau va šitą sąmatą preliminarę. Aš gavau infarktą, atsiprašom, 7 tūkstančiai už ką. Man nei balkonų, nei langų nekeitė. 41 butas.
7000 aš namą galiu pastatyti sodį. Tai jūs dalyvavote susirinkimuose. Aš tik pristatymuose. Taip. Tai gal tada reikia ir pradėti nuo to, kokį pasirinkimo variantą ir kokios kainos nupirktos. Gerai, va dabar va, man reikėtų po to, kai jau jūs viską čia padarysite, aš norėčiau žinoti, ką dėjau, kokiom kainom, aš pati naisiu sulyginsiu senuku, ar čia nebuvo išpūstas burbulas kainų. Nes suprantat, kaip daro, senukose 10 eurų, o mūsų rankovas 50 už tą patį įmą. Mes nieko negalim padaryti, jų tokios kainos nustatytos. Tai vienas. Antras, labai norėčiau žinoti po to asmeniškai savo būto, kad man būtų išklotinė. Jum įdėjom langą, jum įdėjom triubą, man elektros nedarė, man balkono nestiklino. Aš norėčiau sužinoti konkrečiai, už ką aš mokėsiu savo būte. Atlikto ten darbų akte bus viso namo visi būtai darbai surašyti. Ne, man reikia mano būto darbų. Atskirai būtai darbų. Aha. Ir plus bendras plotas. Negaliu pasakyti, ar galite parašyti. Turėtų būti. Kitas sumas išskirti. Ne, ne, esmė, jūs įsivaizduokit, jūs dabar, jo, jūs dabar, kaip sakot, man elektros nedarė. Tai vat ir klausimas, jeigu mes tikrai nuėtumėm į vietą ir iki apskaitos prietaiso, tai būtose tikrai mes nedarom jokių darbų, kaip ir, sakykim, vamzdyno po jokių skaičiukų arba nuliautiškai patariant po būtų apskaitos, mes tokių darbų nebevykdom ir tie darbai nėra daromi. Bet sakykime, elektra, kas liečia nuo namo įvadinės, sakykime, skydinės spintos iki jūsų būtų apskaitos, tai tikrai yra keista. Tai faktas, kad sakykime, dalis proporcingai jūsų turimam plotui, tai teks. Taip, sakykime, vamzdynas, sakykime, arba radiatorius lygiai taip pat kartais, kaip žmonės ateina ir sako, man ten šildymo sistema kainavo, sakykime, 500 už tos du radiatorius. Aš sakau, tai ne tik radiatoriai, nes nu, kažkas tai turi liaudiškai tariant tada sumokėti ir už šildymo mazgą, ir už ten, sakykime, Rusiją einančius magistralinius ir taip toliau. Tai čia šitie darbai, kaip yra skirstumi, yra taip. Paruošiamas techninis darbo projektas ir pagal jį perkamas rangovas. Tai sakykime, rangovas vienoje vietoje gali pirkti vamzdį pigiau, bet kokį langą pirkti brangiau. Tai čia, sakykime, jūs, jeigu kaip norit lyginti ten senukose, kiek kainuoja, tai jūs turėtumėt viso projekto vertę lyginti. Nes, nu, ar nėra išpūsta vertė viso projekto? Ta prasme, esmė yra tokia, kad yra viešieji pirkimai, kuriuose perkamas tos rangovo paslaugos. Tai sakykime, kiekvienas rangovas ateidamas, matydamas projektą, ką jisai turi daryti, nu, pagal jūsų, sakykime, patvirtintą paketą, jisai mato ten, sakykime, nu, pavyzdys, ten pakeisti šaltą vandenį, sumontuoti langus, ten ta, jisai įsivertina, kiek jam tai kainuos, pagal kiekius. Nes, palaukit, nu, sakykim, bet kaip jis gali įsivertinti, nes jis iš 90 būtų tik tai 40 keis langus, nes kiti visi turi ir keis langus. Ne, bet žiūrėk, yra pavyzdžiui, kaip pavyzdys, nurodyti kvadratinį, kubinį metrą. Tai ne, priko, yra, mano ne, būtis, nėra, man pavyzdžiui, kaip jūs įsivaizduot, kiek dabar jums priklausytų, kaip pavyzdys pasakysiu, kiek fasado apšiltinti jūsų plotų reikėtų. Kaip ir liftą pagal kvadratūrą, aš taip suprantu. Taip, tai vat visi šitie ir bus išdalinti. Ten, pavyzdžiui, fasado atnaujinimas, sakykime, 12 tūkstančių. Ponas, ir jūsų protas. Jūs nesupratot, ko aš noriu paklausti. Man, ką darė bendrai liftas, stogas, šiluminis centras, kur yra išdalinami pagal kvadratūrą, aš sutinku. Aš noriu asmeniškai žinoti, ką mano būtui padarė ir kiek tas man kainuoja. Langų man nedėjo. Tai jo, šito triubas vietoj. Dabar dėl radiatorių, galima aš dar vieną sekundę problemą pasakysiu. Prieš 5 metus nusipirkau, padariau būtę remontą mamai. Įsikviečiau jūsų meistrą, išmaldavau, kad nuskaičiuotų pagal mano kvadratūrą teisingą radiatorių, 1000 litų, už darbus, už viską. Dabar atėjo renovacija. Aš negaliu apkaltinti, paskaičiavo šildymo amperus ir orus ir visą kitą ir nusprendė, kad mano radiatoriukas turi būti vienas. Žmonės atėję, mato, kad yra sujungtas bendras plotas ir pas mane stovi šaldytuvas, ten, kur pagal projektą dar mažesnis radiatorius virtuvinis turėtų būti. Išgrėžė skylės, mato, kad šaldytuvas neatsidarys ir man jau buvo paskaičiuota pagal plotą vienas. Visam tam 26 ar 9 kvadratus.
užmūrė skylės, paliko va tokius keturis mūrus. Tualete išklojo vamzdžius ir prikabino sieną. O jūs turite projektą perplanavimo būtų, kur jūs sieną išsardėt pertvarą? Tuo metu, kai aš dariau, jeigu yra nekapitalinė siena, tai yra einamasis remontas. Taip, ir remontui irgi reikia projektą. Tuo metu nereikėjo. Palaukit, aš dirbu nuo 85 taip. Metų. Visada reikėjo projektą, ypač jeigu liečia šildymo sistemą. Kad mes nelėtėm, čia jūs lėtėm. Tai jūs čia pasikvietėte ir ne, jūsų būstą. Taip, ir jis paskaičiavo. Ir paliko raštą. Aš turiu tą raštą. Per jūsų būstą. Kad per būstą keitėte. Taip, taip, taip. Ir raštą. Nu tai sakau, jūsų būsto elektrikas. Šiluminikas. Taip. Šiluminikui sumokėjote. Taip, taip, už radiatorių reikėjo mokėti. Pagal mato kvadratūrą jis man pirko radiją. Jūs tą šiluminiką gali duoti teismą, nes pirmiausiai jūs turėjot gauti Klaipėdos energijoje technines sąlygas pagal jūsų buto plotą. Tai jisai ir gavo. Ir jis jūs man... turi technines sąlygas. Aš turiu turėti tą lapą, tik dabar aš nežinau, kurioje vietoje ir man pagal jį turėjo būti padarytas projektas. Taip, ir pagal jį buvo, bet jis pasakė, tau padarytas projektas turėjo būti. Mes net atižinkim, mes nesvarbu, yra tas projektas ar ne. Ne, aš noriu pasakyti tai, kad jeigu jūs neįregistravot savo buto pertvarkymo. Aš dariau oficialiai, o kas ką? Nu, tai registrų centrė, vat. Specialiai. Nu, netam, nes neįna žmonės, mato šaldytuvas, jo neįna net ne ištraukti, jie sumontuoja. Žmonės daro pagal projektą, kur nubraižyti būtai. Bet jūs mat, vat aš pagal projektą sakysiu. Nėra man būtų. O čia reikia pastatyti stalą. Jeigu jūsų būtas yra perdarytas. Visi tai, būtai tame name perdaryti, jeigu ką. Nu, bet jūs supraskai teisingai, mes turim nuvažiuojam į registrų centrą, pasiemam registrų centre namo kadastrinę bylą ir ją perduodam projektuotojui. Projektuotojas ir žiūri, jeigu pas jūsų šitoje vietoje yra siena, tai jis tom ir projektuoja. Taigi mes tas pačias kadastrinės turime. Aš irgi turėjau tokį klausimą ir aš, kai nuėjau aiškintis, ar aš dariau legaliai, man aiškiai atsakymą atsiuntė laiškė liktai. Netgi, ar... Netgi internete buvo parašyta, jeigu jūs negreunate kapitalinių sienų, tai yra eilinis remontas. Taip, yra paprastas remontas, kuris priduodamas statybos inspekcijai ir registrų centre. Registrų centre jūs turite užregistruoti, tai kad jūs pasikeitė jūsų... Kodėl nekeičia? Sienų tai išsardė. Nu, 0,01 kvadratas. Taip, vamzdynas vieną radiatorių tik pasijungėt, ar ne? Ne, vamzdynas ir paliko, taip yra eina tą dūdą. Radiatorių pasijungėt vieną, kad didesnį, kad... O paskaičiavo, tai jums du radiatorius, o jums ir išbrėžė skylės. Taip, mėla ponė, bet man darė būstas, o ne kažkoks tai užsakytas mano meistas. Pasakykit, kada maždaug darė. Aš jeigu turiu pamėtų, surasti dokumentą. Ne, aš turiu surasti dokumentą. Atsiusim jo. Mes išlaužėm. Jis pat ir gaunasi, taip jūs sakot, kad nereikia to registruoti registrų centre, mes tai kaip pavyzdys nueinam, išėmam. Aš galiu užregistruoti tą 01 to. Ne dėl ploto, mes kalbam apie pasikeitusį, sakykime, netgi mums kartais tenka susidurti, kad suprojektuojam toje vietoje, kur sienos net nėra. Tas radiatorius turi kabintis ant oro. Ir tada projektuotojas sako, tai žiūrėkit, kadastrinėje byloje, kurią mes pasiemam, sakykime, prieš jūsų renovacijos techninio darbo projekto darimą, ta siena yra. Tai kur ji dabar dingo? Tai ir projektuotojas, juk jisai, sakykime, vadovaujasi dokumentais, tai jeigu jūs neįsiregistravot, kaimynas neįsiregistravot, taip, ir tada tampa šitoj vietoj nebeaišku, kas kaip. Žmonės nori sužinoti, koks buvo lifto užplanavimas, koks pavadinimas, kokia kaina ir ką įdėjom. Nes moteris dabar skundžias, kad su vaikais neįeina į liftą, per mažas. Galima, žinot, kaip daro žmonės. Pasako, įdėsim vokišką, o įdeda baltarusišką. Ir žmonės net, kadangi... Baltarusiškai nebegamina, gamina. Nu, ukrainiečiai dar kas... Ne, pagal projektą, koks buvo nuplanuotas liftas ir kokį idėjų. Va, tą žmonės nori labai žinoti. Tai jau mes kalbėjom į klausimus, kuriuos mes šiandien jums neatsakėm. Rašo elektroninį paštu. Jo, nes visi šitie dalykai yra projektai. Pirmadienį bus projektų vadovė
ir pažiūrės ir... Ne, ne, projektai yra, taigi ten nedidėjo, ten po jų specifikacija liko ta pati 350 kg, nedidinant įvažiavimo angų ir taip toliau. Šitie dar rekonstrukciniai darbai nebuvo, tiesiog yra numatyta pakeisti esamą liftą į kitą tokį patį. O tai, čia yra lifto tikrai... kaina, ne? Gal jūs matėt? Ne, čia lifto turbūt nebus. Nu, nes man atrodo, jis ir nekompensuojamas. Ne, liftas yra kompensuojamas. A, kompensuojamas, tai vat, vat labai įdomu. Kokia man sumalis nuo 43 tūkstančių. Lifto? Jo. Aišku. Jo, bet čia maksimali, čia, sakykime, jos viršyti negali. Čia yra pagal šitais tai, estero, nu, pagal stelos įkainiais tuo metu galiojantys įstatymai. Bet yra... kaip įdomiai, tu nupirki už 30 ir sada aš nupirkau už 43, nes aš... Ne, esmė yra projektas, vat visas, sakykime, vat jeigu dirbat statybose, jūs kaip pavyzdys namas, ane? Ta prasme, jūs kaip turit sąmatą projektą ir tada ateina perkat rangovą, kuris už kiek jums padarys tą namą. Tai galbūt jis lentas pjaus iš savo miško ir jom toks lentos nekainuoja, ne? Nes jis iš tų savo nuo savo miško. Bet jis iš jumis ima pinigus. Ir jūs sakysi, tada tu darai neteisingai. Ne, jisai paskaičiuoja, kiek kainuoja medžiagos. Jo, jisai pasiskaičiuoja, jis dalyvauja viešuosiuose pirkimuose, kuriuose, sakykime, ateina kompanijos, aš sako, vienas darau už tiek, kitas darau už tiek, trečias už tiek. Ir tada žiūrime, ne, jeigu jis atitinka visus kriterijus ir gali, sakykime, kaip čia pasakyti, atitinka kriterijus ar kaip pirkimuose, jisai yra skelbiamas laimėtojui. Viskas, ta prasme, ir jis už tą sumą turi atlikti darbus tie, kurie numatyti projekte. Kriterijus visada buvo mažiausia kaina. Jeigu, sakykime, ateis, kuris sakys, nemokamai darau, nu, tai turbūt jie atmes, nes jisai neturės nei kažkokio testatų, nei galimybės jis daryti ir panašiai. Nebūtų, ne mes išrenkam rankovą. Yra Lietuvos mastu, viešieji pirkimai, užsiregistruoja įmonės, kurias nori dalyvauti, patikrina jų. Nu, bet vienu žodžiu, man atrodo, kad kiekvienas žmogus, kuriam vat, jūs padarysit renovaciją ir pateiksite nebe preliminarią sąskaitą. Ne, bet tai vis tiek tikslumas atsiras, jeigu mums langų nekite, tai jau ir nebus pas mums. Ne, ne, tai čia ir yra. Čia yra buvo tuo metu, sakykime, nes jūs, jeigu tikrai vertinsit nuo 2015 metų, kada investicinis ruoštas, aš kaip pavyzdys sakau, ten namet turbūt kokį 20% ar 30 gyventojų dar iki renovacijai patys pasikeitė langus. Tai faktas, kad jiems tie darbai yra minusuojami, bet, sakykime, šitam lape nu nėra automatiškai, kad čiuk pasikeičia. Čia yra tuo metu fiksuota aplinkybė, sakykime, tai. Nes kiek aš pasimėgau, su direktoriu kalbėjom ir kai tas žmogus ten mirė ir sudegė ir sudegino, ir direktorius mus įtikino, kad mes ketvirto aukšto tikrai nedarysim remonto, devintam aukštui. Nors pagal namą bendras koridorius priklauso visiems, bendras stogas ir taip toliau. Bet čia jau, aš atsimenu, kai kalbėjau, direktorius sakė, ten mesis ar septintas aukštas ar devintas, kuris degė. Ir jie, tame aukšte, kurie gyveno, jie turėjo daryti. Yra toks dokumentas, namo aprašas. Ir jeigu namo apraše yra atidalinta ir aukštais, yra tai taip ir darbai yra vykdomi. Gali kiekvienas aukštas. Atskirai darytis remontą ir taip ir skaičiuojama tik aukštai. Ir tikrai ten, sakykime, uždegusi aukštą tikrai nei, nei vienas kitas nebūtų. Nes ten turėjo tas, kas gavo palikimą atsiskaityti už tas nuostolius, kaip supratau. Ne. Už nuostolius ne, nes asmo, kuris kaltininkas buvo pripažintas, nu, žuvęs ir viskas. Ne, bet jeigu jūs, pavyzdžiui, paliekat palikimą su skola, tai jūs jo ir negaunat kol skolą? Jeigu būtų draudimas... Valstybė čia perėmė, ir valstybė. Jeigu pasirašot tokį pas notarą dokumentą, kad jūs prisimot skolas to būto. Bet jūs tai... negausit palikimą, neprisėmės to žmogaus skolas. Įstatymai yra visokie, ne viską notaras sako. Jo, nes valstybė perėmė. Gerai, ačiū už jūsų laiką. Tai jūs parašykit, kas, kokie klausimai. Norėjau paklausti, kada preliminariai planuojate jau tas gauti mokesčius už... Šiaip pats mokesčiai priklauso visada nuo tada, kada gaunam kompensacijos. Kompensacijos būna iš aplinkos ministerijos ir pusę metų negaunam. O kas toliau? Kokias gyventojai tiesiogiai ar jūs mokėsite? Kam? Rangovui moka bankas tiesiogiai. Bankas, jo, 3 procentai ir dabar... Ne, jisai atsiskaito su tom, tada, sakykim, yra gaunamas statybos užbaigimas aktas, informuojama aplinkos ministerija, kad toks namas baigės, reikalingas, kad reikia 30% prie šilumą taupančiom priemonėm ir tada jau laukiam, kada aplinkos ministerija, sakykime, nustatyta, nu, pavyzdžiui, 300 tūkstančių eurų namo yra pervedama iš karto iš Šiaulių. Jo, tada automatiškai perveda į Šiaulių, nu, jūsų yra konkrečiai Šiaulių.
Šiaulių bankas imtas, Šiaulių banko. Likusi kredito, tada likusi kredito dalis išdalinama gyventom 20 metų ir tada jau... O palaukit, yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, aš noriu iškart atsiskaityti. Taip pat ir iškart galėsit, tai tada neskaičiuojate... Arba aš tik 3 metam ginčiau. Tai čia jūsų banko? Jo. Jau tada galėsite iš anksto gražyti, jums vis tiek skaičios 3% nuo likutinės sumos. Jo, tai jeigu, sakykime, vieną mėnesį 1000 įnešėt, tai jau automatiškai sumažėja, persiskaičioja grafikas. Tai va, čia yra taip, sakykime, jo, jūs jau norėsit tą sumą, tai galit vieni iškart, kiti per 3 metus, kiti per 5. Jeigu, sakykime, norėsit, galit permoką daryti. Šiauliai dabar yra nustatę, kad ne mažiau kaip 500 iš ankstinės. Jeigu 490 eurų norėsit įnešti, tai bus tiesiog karmų, kad jiems bus taikoma 3%. Jo, nes nelabai nesismažina, reikia 100, bet mažiausias, čia reikės nešti, jeigu norite iš ankstyti. Jo, gerai, tai jūsų to.